Mes labai mylėjome savo seną, gerą, žalę, lietuvišką sauso maisto davinį. Ir čia neaišku iš kur, liukšt, nukrito naujas, rudas, lietuviško raciono paketas. Ar jis sugebės pakerėti mūsų širdis, taip pat kaip senasis? Iš tolo pamačius atrodo, kad tai yra naujas Didžiosios Britanijos davinys, toks pat rudas, toks pat identiškas maišelis, be daugkartinio atpakavimo, tik tai nėra toksai pilnas. Matosi, kad turinys yra mažesnis. Vienoje pusėje viskas užrašyta angliškai, pilna sudėtis, Lithuanian Ratio and Pack, General Purpose 23, bendrosios paskirties, energija 1337 kilokalorijos, tai reiškia, kad tai yra 8 valandų davinys. Vieno prisėdimo, ne paros. Matome, kad pagamintas buvo 2023 metų kovo pabaigoje, tai reiškia jau ko ne metus jis laukia kelialapio į mūsų skrandukus. Ne mūsų, bet mūsų kareivių skrandukus. Iš vienos pusės mes turim užrašus anglų kalba, o jeigu apversime, tai pamatysime, kad čia ta pati informacija atkartota lietuvių kalba. Ir tai turbūt yra pirmas maisto davinys, kurio gamyboje pasinaudota dirbtiniu intelektu. Nes akivaizdu, kad informacija lietuvių kalba dirbtinio intelekto pagalba išversta iš anglų kalbos. Kai kur nesutampa laikai, naudojama bendratis, kurios neturėtų būti, pametami žodžiai, dantų guma labai gražiai skamba. Šitas tekstas nėra pats blogiausias, tačiau kiek teko matyti kitus, tai buvo daug įdomesnių variantų. Plastikas nėra patvariausias, matosi, kad jisai yra keliose vietose jau ir pradurtas, nors lyg ir neturėjo labai kentėti keliaudamas pas mus, ne tiek jau toli keliavo, tikrai ne kaip mongoliškas, nėra jokio lengvo atplėšimo mechanizmo ir nėra jokio daugkartinio uždarimo mechanizmo, senai žaliai turbūt atsiplėšdavome lengviau. Be peilio mes čia neišsiversime. Kas patenka į raciono paketą? Pagrindinis patiekalas nieko nenustebina, lygiai toks pat kaip britiškam arba jungtinių tautų pakete. Ir kas primena tikrai UK paketą, tai šitas užrašiukas UK ir UK standartas. Ir tai, kad viskas parašyta anglų kalba, pabandykime paieškoti ir čia mes nerasime niekur lietuviškų užrašų. Viens prie vieno. Cherry Flavor Isotonic Drink Powder, vyšnių skonio izotoninis gėrimukas, vėlgi viskas anglų kalba, gražiai lietuvių kalba užrašyta, kad tai yra tropinių vaisių, riešutų mišinukas, studento pusryčiai, lygiai taip pat matyti pažįstamuose daviniuose, avižinis vaisinis batonėlis. Neatsimenu, ar aš tokį mačiau, kokiam nors mes turėjom tokį. Packed in UK, viskas pagaminta Didžiojoje Britanijoje. Priedų rinkinukas, geras daugkartinis užpakavimas, taip pat kaip senam lietuviškam. Viduje mes turime sporką, sporkas toks pat kaip Didžiosios Britanijos. Turime alcohol free, nealkoholinių servetėlių, drėgnų, cukraus 2 pakelius, kavos 1 pakelį turime. Druskytės, kuri ne pipirai, neturim pipiriukų. Ir dantų gumos, kaip parašyta, 2 darže kramtomos gumos. Ir maišiukas. Visiškai neturim nieko, kuo pasišildyti maistą ar net vandenį, kad galėtumėm išsitirpdinti kavą. Neturime nei mūsų pamiltų, karbidinių garintuvų, kurie taip puikiai šildė ne tik tai maistą, bet ir rankas, batus, miegmaišį nakčiai. Neturime nei degtukų, nei sauso kūro, nei viryklėlės, ant ko galėtumėm pasistatyti katiliuką ir bent jau pasišildyti vandens. Kaip ir britiškame, maistą šildome. Visų pirma parašyta, kad maistą galime valgyti tiek karštą, tiek ir šaltą, bet geriausia jį pasišildyti 10 minučių verdančiame vandenyje. Akivaizdu, kad tai yra nurengtas Didžiosios Britanijos sauso maisto davinys. Iš parinio padarytas 8 valandų. Bandyta pritemti prie lietuviško, atimant visą magiją, kurią turėjo lietuviškas. Ypač labiausiai man patinka lietuvių kalba.
ant pakuočių. Jaučiasi, kad tai yra lietuviškas raciono paketas. Kilgonis džiaugiasi, nes turbūt prikišo nagus prie šio raciono ir žino, kad kiekvienas karys turi su savim nešiotis ir katiliuką, ir lėkštę, ir netgi krosnį su malkom ir kirviu, tam, kad galėtum pasišildyti vandens šiems raciono elementams susišildyti. Viskas yra gerai, kai davinys yra komplektuojamas atsižvelgiant į bendrą strategiją. Kokiomis priemonėmis bus pasišildoma, ar tai iš vis nešildomas bus davinys. Mes matėme tokių davinių kaip japoniškas, kurį neseniai apžvelgėme, ar Kanados davinys. Jie yra pritaikyti visą paketą dėti į specialų indą ir šildyti karštam vandenyje, taip pašildant visą paketą ir visus jame esančius elementus, jau pati pakuotė tam yra paruošta. Tačiau, kai mes turime bendrą kultūrą, kur esame pripratę, kad viskas, ko mums reikia maisto pasišildymui, yra būtent davinyje, davinio pakuotėje, tai pakeisti yra biški žiauru. Kadangi šildymo vandenyje kultūros Lietuvos kariuomenėje nėra, o Kilgonis dar nespėjo išdalinti visiems kariam po pečių ir puodą su vandeniu, tai kariai valgo šitos davinius šaltus. Tad ir mes pabandysime paragauti į šaltą, taip kaip Lietuvos kariai. Didžiosios Britanijos davinys naujasis mums buvo visai skanus. Šitas kažkaip neypatingai jis kvepia. Tokia košė džiugina mūsų karius, ir britų karius, bet britai tai turi arbatinukus savo transporto priemonėse ir gali pasiruošti. Beje, ar žinot, kodėl Kilgonis neatėmė šaukšto iš šito davinio? Šaukštas į davinius pridedamas sanitariniais sumetimais. Kariai nėra labai pareigingi ir dažnai tas šaukštas tiesiog kišamas į bendrą kuprinę, nėra gerai nuvalomas arba valiojasi tarp nelabai švarių daiktų, nėra laikomas steriliai. Ir dėl to, jeigu mes kiekvieną kartą naudosime tą patį šaukštą, mes galime priėsti negerų bakterijų ir apsinuodyti. Dėl to į davinius yra kiekvieną davinį dedamas steriliai pakuotas šaukštas, kad jis būtų neužkrėstas ir valgydami iš sterilios pakuotės su steriliu šaukštu neapsinuodytumėm. Viskas paprasta. Ragaujam. Šiaip skanus ir šaltas. Šiaip labai skanus. Tas pats kaip britiškas. Tokia pati pakuotė. Sporkas tikrai geresnis negu lietuviškam, kad ir tam biški atšviežintam. Klausimas, ar jis kompostuojamas? Didžioji Britanija juk yra, nors ir yra NATO narė, bet jau nebėra ES narė, tai čia galima ir nekompostuoti. ES ekologijos standartai Didžiai Britanijai negalioja. Izotoninis gėrimas, nemanau, kad nustebins. Super. Skanus izotoninis gėrimas. Paragaukime Flapjack. Čia 100 gramų, toks didelis jisai. Baisiai trapus. Visai neblogas, skonis geras. Ir jo daug yra. Tikrai galėsi užsikišti ilgam. Kodėl jie negali studentų pusryčių dėti į lengviau atidaromus pakuotės ir daugkartinio uždarimo, kad galėtum eiti ir valgyti. Nereiktų vienu prisėdimu su jais. Štai toks. Čia matom ir bananų yra, žemės riešutų, papajos, razinų, dar kažkokio gėrio. Viskas iš lietuviško sodo. Gerai, kad pas mus klimatas karštas, tai beeinant gertuvėje vanduo pats sušyla. Štai tokia premium tipo kavytė. Roasted coffee. Barista selection. Nėra instrukcijos, kokiame kiekyje vandens mes turėtumėm ištirpdinti visą šitą kiekį kavos, tačiau standartiškam kiekyje mūsų jinai tokia biški skistoka, vandenėlis. Puikiai didelė, drėgna servetėlė nusiprausti prieš valgį arba po jo, bet aišku, nusiprausti reikėtų prieš valgį. Labai, servetėlė tai superinė, medžiaginė, gamtoje sunkiai yranti, bet tai, kaip jau ir minėjom, Britam negalioja ES
ekologijos standartai. Todėl jeigu tave užkniso aplinkosaugininkai, tai tiesiog nusipirk davinį iš Britų ir sakyk, kad viskas pagal standartą. Žalia kramtoma guma, dantų guma, kaip mums sako, racionas šitas lietuviškas. Jaučiu, kaip regeneruoja pliombus, dingsta kariesos, bėga tiesiog. Žiūrėsim tik tai per kurį galą. Žvelgiant į visą šitą krūvą, kyla klausimas, per kurį galą šitas racionas lietuviškas? Užrašai angliški, supakuota pagaminta Didžiojoje Britanijoje. Čia nėra nei Pakmos, nei Gerovės, nei Šarūno numylėto Rūto šokoladuko. Jis tikrai, beje, labai geras. Komplektacija labai panaši. Turim tokį patį konservą. Batonėlis vietoj Rūto šokoladuko pamėgto. Nebeturime dantis laužančių sausainėlių ir jokio kito duonos pakaitalo. Neturime ir džemo bei medaus. Neturime nei vieno šildymo elemento. Nepaslaptis, kad šitie šildymo elementai yra gaminami Kinijoje ir kaip jau mes matėm, prieš porą metų kinai Hangzingao arba Kinijos liaudės išsivadavimo armijos gamykla numeris 1008 berods pradėjo gaminti savo davinius ir siūlyti netgi juos pirkti plačiai publikai. Natūralu, kad tai gali būti viena iš priežasčių, kad nebeturi galimybės arba tyčia nebeturi galimybės tiekti davinių užsienį. Lygiai taip pat dėl mūsų geopolitinės situacijos, dėl kaimyninio karo, irgi gali būti, kad jie neduoda mums tų šildytuvų. Santykiai su Kinija nėra patys geriausi, gali būti, kad stringa dėl tos pačios priežasties šildytuvų tiekimas. Galbūt kažkas atsitiko Pakmai, galbūt pakilo įkainiai. NATO kolegos pasiūlė pigesnį būdą. Kaip bebūtų, tai yra 100% britiškas davinys, tik tai nurengtas, sumažintas iki 1335 kilokalorijų, kas yra 8 valandų dozė. Jie tai vadina šiukšlių maišu, bet iš tikrųjų aš manau, kad čia yra gerų liekanų maišas. Tai būtent mes galime čia įsidėti nesuvalgytą mūsų sausainį, košę galėtume nesuvalgytą irgi čia susidėti. Kramtomą gumą nesukramtėjai įsidėjai. Paėmė riešutėlių susibėrėjai. Įsidėjai cukrų, druską. Gali net servetėlę įsidėti antriniam pakartojimui. O jeigu neišgėrei kavos, gali dar ant viršaus ir kavos užsipilti. Ir viską taip užsandarį, nes sandariai gali neštis, įsidėti kuprinę ir niekas tau neišteka, niekas nepabėga. Labai puikiai, gražiai. Tikrai, tokių pakuočių daugkartinių labai reikia daviniuose, nes jos labai patogios. Čia biški prateka, bet čia gal aš tiesiog blogai užspaudžiu. Kas čia klausia, kaip tinginį pasidaryti tinginio receptą? Kažkaip taip, tik rūtos nebeliko. Dėl to ir servetėlė nealkoholinė, nes kitaip taip taptų alkoholinė visas šitas normalas. Pirmasis davinys, su kuriuo mes susipažinome ir jis mus pakerėjo savo magiją, tai buvo būtent senasis žalesis lietuviškas maisto davinys. Jeigu jis būtų sukomplektuotas taip kaip šis, aš tikrai nemanau, kad šiandien mes turėtumėm tokią kolekciją sausų davinių. Nemanau, kad jie būtų taip mūsų sužavėję ir šitiek metų mes juos vaikytumėmės. Komentaruose parašykite, o kaip jums šitas davinys?